Nuo griaudinčių vandens formulių iki legendinių muzikos grupių koncertų. Tokia sporto ir muzikos fiesta rugpjūčio paskutinėmis dienomis vyko Kupiškio mariose. Vandens formulių Europos čempionatas tapo antrojo festivalio stichijos dalimi. Birželio pabaigoje Kaune vykęs pasaulio F2 vandens formulių čempionato startas abejingų nepaliko. Puikiai gimtajame Kaune pasirodė vienintelis lietuvis Edgaras Repko, finišavęs trečias. Dabar geriausio Lietuvos vandens formulių piloto laukia naujas iššūkis Europos F2 čempionatas Kupiškyje. Penktadienį į Kupiškį pradėjo rinkti sportininkai bei atsidarė specialus renginio kempingas vaizdingoje vietoje visiškai šalia trasos. Žiūrovai jau nuo penktadienio galėjo apžiūrėti sportinę techniką ar patys išbandyti dvivietę vandens formulę. Nuo jo irgi netaip daug atsilieka 77 numeris Tobijos Lunkekas, tai 521 taškas. Toliau nuo jų jau patekomis. Oro sąlygos ėmė blogėti, o kylantis vėjas vertė pilotus mažinti greitį. Užtikrintai trečioje kvalifikacijos dalyje nugalėjo švedas Erikas Edinas, antras norvegas Tobias Muntekas, trečias liko Stefanas Haginas iš Vokietijos. Lietuvis pirmose dviejose kvalifikacijos dalyse buvo antras, tačiau trečioje pademonstravo septintą laiką. Kaunietis 1890 metrų ilgio 5 posūkių trasą įvykė per 45 ir 56 sekundės. Gerina savo laikus ir gerina situaciją apskritai. Tačiau dar tai nepabaiga. Toje pozicijoje Quentin Bailey iš Prancūzijos, 29-asis ratas numeris. O šiek tiek pasigerina situaciją. Paulius Tomkus analogiškai yra aštuntoje. Sekmadienį Kupiškio mariose vyko Lekaune. Kartu su F2 Europos čempionatu vyko ir F4 pasaulio čempionato finalinis trečiasis etapas, o čempionai paaiškėjo būtent Kupiškyje. F4 čempionate dalyvavo du Lietuvos atstovai – Paulius Tainys ir Virgilijus Gedrimas. Ir startas. Būtent šeštasis pasaulio čempionato etapas prasideda kaip tik čia Kupiškyje. Būtis tarp antroje vietoje esantis Vipo Kalė ir taip pat neblogai startuoja mūsų Vietų Pavaičiai. Paulius Tainys ir Vipo vietoje. Ta agresyvią poziciją.
pati. Ir paskutinis mūsų šiandienos pozicijos. Negali atlikti Virginijaus spaudimo Sanders Sarginas. Ir dabar tikrai, atlieka pirmas posūkis, su jo pakėjus atsiaukščiau Virginijaus gynimas. F2 klasės formulių korpusas pagamintas iš anglies pluošto, lygiai taip pat kaip ir formulės vienas bolidai. Išvystyti įspūdingą 200 km per valandą ar dar didesnį greitį formulėms leidžia galingi 6 cilindrų 200 arklio galių varikliai. Pagal įsibėgėjimo greitį šios klasės motorlaivį prilygsta galingiausiams superautomobiliams, tokiems kaip Lamborghini Murcielago. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow.